labai svarbi žinutė apie mokymus. Kiekvienas iš mūsų turėtų žinoti, kas žiūri mano YouTube'ą arba žiūri tokius kaip aš, kad ne vienas žmogus dėka knygų, kursų, mokymų, konferencijų netapo milijardierius. Bet visi milijardieriai tapo tokiais dėl savo nuolatinės savijugdos. Asmeninės nuolatinės savijugdos. Todėl žinutė, nuolatinė savijugda tai nesustojamas, nenumaldomas viso gyvenimo procesas. Ir tada tik į viršų.